Il ristoro che Cristo offre agli affaticati, agli oppressi, non è un sollievo soltanto psicologico. Kristaus siūloma atgaiva nėra tik psichologinė pagalba ar suteikta parama, bet vargšų džiaugsmas priėmus Evangeliją ir tapus naujos žmonijos kūrėjais. Tai yra atgaiva, džiaugsmas, Jėzaus teikiamas džiaugsmas. Tai nepakartojamas, jo paties teikiamas džiaugsmas. Sakė popiežius Liepos 5 dienos vidudienį. Tai Jėzaus žinia mums ir visiems geros valios žmonėms, gyvenantiems ir šiandieninėme pasaulyje, kuris aukština siekiančius tapti turtingais ir galingais. Kiek kartų ir mes sakome, norėčiau būti kaip tas arba ta, jis turtingas, jis galingas, jam nieko netrūksta. Pasaulis aukština turtingą ir galingą, nors jis kartais nieko nepaiso, trypia asmenis ir jų orumą. Tai matome kiekvieną dieną, žeminamus, vargšus. Tai žinia bažnyčiai, kuri turi elgtis gailestingai ir evangelizuoti vargšus, kuri turi būti romi ir nuolanki. Viešpats nori, kad jo bažnyčia, kad mes būtume tokie.